Sūduvos žaidėjai, kurie buvo baudos aikštelėje, buvo arba toli nuo kamuolio, arba pridengti. O štai dabar ekranas turi galimybę kontratakuoti. 4-5. Ir smūgis. Baranauskas ir įvartis. Edgaras Baranauskas. Antrasis šio polėjo smūgis šiandien. Pirmasis buvo tiesiai į vartininką, o štai dabar Džiugas Bartkus neturėjo jokių šansų. 20-oji minutė. Idealiai tikslus smūgis. Kamuolys atšoka nuo vartų virpsto ir lekia į vartų tinklą. Na, Džiugas Bartkus netgi nebandė desperatiškų šuolių traukti šio kamulio. Tai, kas buvo sukurta prieš keletą metų, ta superkomanda irgi, iš esmės, nemažai vietinių futbolininkų buvo. Ir ko gero, mes tai galime vadinti netgi ekrano dvasia. Yra Kochanauskas, dar vienas puikia galimybė. Ir 2-0, štai taip. Lukas Kochanauskas ir galima turbūt įsivaizduoti, kaip džiaugiasi jo tėvas. Rimvydas Kochanauskas yra šiandien čia, taip ilgametis Dainavos treneris, gerai žinomas treneris. Trečiasis Luko Kochanausko įvartis šiame čempionate ir jis yra rezultatyviausias komandos žaidėjas. Sūduva nokautuota, Džiugas Bartkus aiškinasi su savo komandos žaidėjais. Na, duodamas velnių turbūt, niekaip kitaip dabar to nepabūdinsi. Sako, Džiugas Bartkus sako, aš įmušti negaliu, gal jūs galėtumėte? Jeigu negalit, bent pabandykit, kad jie įmuštų mažiau. Puolimo smaigalyje turėtų likti Tomas Radzinevičius. Ne, netgi kitaip atrodo, kad Radzinevičius stumiamas į kraštą, Brokas. Puolėjo pozicijoje, Darius Gildys treniruoja Sūduvą. Panevėžio ekrano sudėtis kol kas nesikeičia. Čia pirmasis emocijų pliūpsnis, kuriame dalyvauja. Netgi patyręs Tomas Radzinevičius. Ir jo nervai net laiko. 20 iš 22 esančių futbolininkų atbėgo net ir Kornelijus Timofejevas, raudonos kortelės. Štai taip Darius Petraška nusprendžia ataušinti emocijas. Taip, štai taip, 49-oji rungtynių minutė, tik prasidėjus antrajam kėliniui, raudoną kortelę užsidirba Edgaras Baranauskas. Dvi raudonos, čia yra dvi raudonos, iš tikrųjų teisėjai persimesti keliais žodžiais su jais prieš rungtynės, prašė jų nekritikuoti, bet šiuo atveju Valentinas Baranauskas turėjo sudalyvauti šiuose rungtynėse tiek, kad net aprangos kalti nereikėtų. Tai yra kelio aukštyje, tiesa koja į priekį, į jokį kamulį. Taip jauno Edgaro Baranausko nervai net laikė ir jis lygiai taip pat nusipelnė raudonos kortelės, bet vėjami iš aikštės turėjo būti du futbolininkai. Taip. Nesutinkate su tuo, ginčykitės, bet kalbant apie schemas, tiesiog Tomas Alamanavičius atitrauktas atgal ir be atakuojančio vidurio saugo lieka panevėžiečiai. Grigaravičius! Ir taip įvartys, įvartys. Pirmasis Mindaugo Grigaravičiaus įvartis ne tik šį sezoną, bet ir vilkint Marijampolės Sūduvos marškinėlius. Stadiono šeimininkai švelnino rezultatą 58-ąją minutę. Prireikė, jeigu neklystų, kokių 8-9 minučių, kad išnaudotų kiekybinę persvarą, pavirsdami ją įvarčių Marijampolės Sūduvos futbolininkai. Ir sakyčiau, ne tiek, ypač svarbus ne tiek tuo, kad... Oho. Dar vieną raudoną kortelę. Na ne, sakyčiau, kad dabar geltona turėtų būti. Kiekviena tokia geltona kortelė vėlgi yra pavojinga. Čia yra vaidyba. Čia yra vaidyba. Kol kas Sūduva Darių Petrašką apgaudinėja sėkmingai. Puikiai suprantama. Grigaravičiaus dublis šiose rungtynėse. Darius Gvildys surado savo pikų tūzą, kozirinį tūzą per didžiąją pertrauką. Rūbinėje išleido į aikštę 7-ąjį numerį Mindaugą Grigaravičių, kuris... Ir štai kaip viskas gali pasisukti. Teisėjai prašė jų nekritikuoti, pasakyti. Nekritikuosiu, pasakysiu taip, vyrai, tikiu, kad jūs galite dirbti geriau.